Manau, kad bendradarbiavimas yra svarbus bet kuriame amžiaus tarpsnyje, nes žmogus yra socialus individas, kuriam patinka būti grupėje, klausytis, kalbėti, semtis energijos, idėjų vienam iš kitų. Todėl mokome ir vaikus mąstyti drauge, dirbti grupėse, bendradarbiauti grupėse, klausimas bendro sprendimo paieškos, idėjos, atsisakymas vardan kitos geresnės idėjos, empatija, užuojauta, lyderystė, žinojimas, kaip paremti grupės idėjas, altruizmas, visos šios savybės yra ugdomos bendradarbiaujant žmonėms tarpusavyje, tai reiškia, mąstant drauge. Ugdyti vaikų bendradarbiavimą galima įvairiomis priemonėmis, pavyzdžiui, veikla organizuoti taip, kad vaikai dirbtų mažomis grupėmis. Sudarius jas reikia leisti užduotis atlikti patiems, kad vaikai savarankiškai ieškotų sprendimų. Aptardami bendrą darbą, vaikai mokosi atvirai reikšti savo nuomonę, gerbti kitus. Kai reikia dirbti grupėse, tai vaikai dažnai patys priema net ir tuos, kuriems silpniau sekasi ir padeda jiems, o tie, kurie mokosi silpniau, jaučiasi irgi daug geriau, smagiau, drąsiau ir įgyja irgi tam tikros patirties. Ir kai darėme lėlių teatrą, tai vieną vaiko, kurio iš tikrųjų nelabai norėjo visos grupės priimti, tačiau viena grupė pasiryžo ir jam net davė vieną iš svarbiausių vaidmenų grupėje ir jisai jautėsi labai pakylėtas, džiugiai ir tą dieną jisai skrajojo tiesiog ant sparnų, nes jautėsi tos grupės kaip ir lyderis toksai. Reikia rūpintis vienu kitu, dalinti savo energiją vienam su kitu ir tada mes išmoksime mąstyti kartu.